Mes nuolat girdime, kad pagrindinis širdies ir kraujagyslių ligų rizikos veiksnys yra didelis blogojo cholesterolio kiekis kraujyje. Aš norėčiau pasakyti, kad iki šiol pas mus bujoja cholesterolio, mažo tankio lipoproteino cholesterolio mitas. Iš tikrųjų, dar dalis gydytojų ir mokslininkų nesutiks su manim, bet naujausi tyrimai rodo, kad mažo tankio cholesterolis neturi tokios didelės įtakos, kaip bandomas anksčiau suversti. Ir aš galbūt perverščiau viską kitaip. Cholesterolis mūsų kraujyje yra pasiekmė, ne priežastis. Tai mažindami cholesterolį mes veikiame į pasekmę ir įsivaizduodami, kad tai yra priežastis. Tai yra didžiausia klaida. Šitoje vietoje reikėtų pasakyti labai tiesiai ir šviesiai, kad tikroji širdies kraujagyslių ligų priežastis tai nėra riebaus maisto vartojimas ir padidėjęs mažo tankio lipoproteino cholesterolio kiekis kraujyje. O širdies kraujagyslių ligų priežastis tai yra lėtinis arterijų sienelių ir visų kitų kraujagyslių uždegimas arba vaskulitas. Tai šitoje vietoje reikėtų ir aiškintis, kas ir kodėl sukelia tą lėtinį vaskulitą. Iš tikrųjų, gan grėsmingi rodikliai trigliceridai. Ir trūkumas didelio tankio cholesterolio, tai yra gan grėsmingi, užtat jie ir taikomi profilaktiniai kardiologiniai programai nustatyti riziką širdies kraujagyslių ligų būtent didelio tankio cholesterolio ir trigliceridų kiekio. Į mažo tankio cholesterolis kažkodėl ten visai nefiguruoja. Tai trigliceridų kiekio padidėjimas jau rodo, kad uždegimas mūsų organizme yra tikrai nemažas. Lipidogramoje yra 4 rodikliai. Ir ne tik tai cholesterolis. Tai ypatingai įtakoja trigliceridus, tai yra tam tikri riebalai lipidogramai. Kai kas sako nekreipti dėmesio, bet mes privalom kreipti, todėl kad į metabolinio sindromo apibrėžimą įeina trigliceridai. Ir mūsų tyrimas parodė, kad Lietuvos vidutinio amžiaus vyrų trigliceridai yra pakankamai nemaži, daug didesni negu moterų. Kodėl? Todėl, kad trigliceridai dažnai sukibė su mityba, su alkoholio didelių kiekių, su pilviniu nutukimu visceraliniu, jeigu liemens apimtis didelė, jeigu yra gliukozė padidėjusi kraujyje, jeigu yra metabolinis sindromas, tai trigliceridai būna dideli. Vyrų tarpe mes matėm trigliceridų tokių didelių, kaip virš 10 milimolio litre, virš 20 milimolio litre, bet aš noriu priminti, kad trigliceridai yra ne tik tai širdies kraujagyslių ligų rizikos veiksnys, bet jie yra kasos uždegimo pankreatito rizikos veiksnys. Ir kuo didesni trigliceridai, tuo gali pacientas atvažiuoti dėl pankreatito, tai yra kasos uždegimo. Ir į tą reikia atkreipti dėmesį. Trigliceridai labai reaguoja į mitybos sukoregavimą, į fizinį aktyvumą, alkoholio didelių kiekių nutraukimą. Aš kalbu apie kiekius, kurie tikrai jau yra žalingi. Toliau liemens apimties mažinimas, fizinis aktyvumas ir taip toliau. Šiandien pasaulio mokslininkai įrodė, kad pagal cholesterolio lygį negalima diagnozuoti širdies ligų, o standartiniai jo mažinimo receptai, tokie kaip mažai riebalų ar angliavandenių turinčios neveiksmingos dietos bei rimtą šalutinį poveikį sukeliantis statinų grupės vaistai, užgožia tikrąsią širdies ligos priežastis. Ta patvirtina ir Lietuvoje atliktas didžiausios apimties mokslinis tyrimas. Mes ištyrėm tikrai milžinišką skaičių lipidogramų asmenų, kurie buvo tirti šeimos daktarų pagal pirminės prevencijos programą ir pasižiūrėjom, kiekgi procentų Lietuvos vidutinio amžiaus sveikų gyventojų turi MTL, tą blogąjį cholesterolį, mažiau 3 milimolių litre. Tai 3 tokiems asmenims ir mažiau, kaip ir pageidautina norma. Taip paaiškėjo, kad mažiau 3 turi tik tai 19% asmenų. Tai reiškia nepilnai penktadalis. Dabar didžioji dauguma, maždaug 68% pirminės prevencijos programos asmenų turėjo MTL cholesterolį tarp 3 ir 5 milimolių litre. Kaip sakiau, vidurkis 3,8. Tai yra sveikas kontingentas, sveika populiacijos dalis, kalbu, nesirgę kraujotakos sistemos lygomis. Tačiau, aišku, tarp jų yra arterinės hipertenzijos, cukrinio diabeto, nutukimo ir taip toliau.
O tie, kurie turėjo virš 5, kai jau mes tikrai sakom, kad čia yra sunki dislipidemija, mažo tankio lipoproteinų cholesterolis virš 5, tai tokių buvo apie 14%. Tai ne tiek ir daug. Žodžiu, didžioji dauguma patenka į tą tarpą MTL cholesterolis tarp 3 ir 5. Įvertinus virš 1,5 milijono lipidogramų, o lipidograma tai grupė rodiklių, kurie nustatomi vertinant koronarinės širdies ligos riziką. Mokslininkai nustatė, kad 68% žmonių, turinčių didesnį kiekį nei yra norma blogojo cholesterolio, neserga širdies ir kraujagyslių ligomis. Mažo tankio cholesterolis nėra mūsų baubas. Mūsų baubas yra uždegimas organizme. Ir ilgainiui, kai uždegimas slopsta, bet jau čia nebus greitai, mažo tankio cholesterolis irgi pradeda mažėti. Nes norint numesti mažo tankio cholesterolį, reikėtų žiūrėti į cukrus, tai reiškia trumpo grandinės angliavandenius, skaidulų vartojimas didesnis maiste, tas efektas būtų greitesnis. Yra specialių preparatų iš ryžių ekstrato, kurie irgi taip pat veikia staigiai cholesterolį mažinančiai, natūraliom priemonėm. Galime juos taip pat pasitelkti į pagalbą ir naudoti mažinant cholesterolį. Bet reikėtų galvoti, kad nėra cholesterolis mūsų pagrindinė priežastis ligų. Mūsų laidos sveikatos kodas projekto sveikatos link dalyvis, Vilniaus Šventojo Kristoforo kamerinio orkestro dirigentas profesorius Donatas Katkus, kelis dešimtmečius serga įvairiomis širdies ir kraujagyslių ligomis, bet niekada gyvenime neturėjęs cholesterolio virš normos. Aš niekada neturėjau cholesterolio. Man visada būdavo širdies kokie nors tyrimai, tai visuomet sakydavo, kad cholesterolis pas jūs tvarkoji, tai va toks būdavo dalyko. A koks jis ar didesnis ar mažesnis, man niekas nesakydavo, buvo užslaptinta. Gaila, kad neturiu. Turėčiau cholesterolį, sako, koks jūsų, aš pasigiriu, sako, aukštas, pas jūs aukštas, o dabar koks ne, nieko. Maestro žmona, filologijos mokslų daktarė docentė Laima Katkuvienė, kiekvieną kartą, kai tekdavo dėl kraujotakos ligų kreiptis į gydytojus, visada stebindavo savo cholesterolio tyrimais. Dabar keliaukim tada prie cholesterolio, kas mums irgi svarbu, ne? Jūsų cholesterolį ir taip pat yra nesujuodinti nei vienas tyrimas, ne? Tai jūs tikriausiai irgi vartojate statinus. Ne, aš nevartojate cholesterolio. Tai naudoju šitą. Amlezino spaudimą. Taip. Ir nevartojate jokių? Niekada ne. Tiesiog turiu pasidžiaugti tada jūsų cholesteroliais, kad jie yra geri, bendras cholesterolis irgi normos ribose. Tas blogasis mažo tankio cholesterolis irgi nepajuodintas, mažo 2,5, didelio tankio gerasis cholesterolis irgi kokis gan palyginus didelis, kaip ir viskas tvarkoja, labai džiaugiuosi. Medikai negalėjo patikėti, kad tiek metų sergančių pacientų cholesterolis visuomet buvo normų ribose. Tai reiškia, kad ne cholesterolis išprovokavo širdies ir kraujagyslių ligas. Tai kokie procesai mūsų organizme įtakoja širdies ir kraujagyslių ligų atsiradimą? Mes puikiai žinome, kad yra dvi polinesočiosios riebalinės rūgštys, nepakeičiamos, esencinės, kurių žmogaus organizmas negamina ir jos gaunamos yra su maistu. Taigi, mes su maistu gaunam dvi polinesočiasias riebalinės rūgštys – omega-6, kuri sukelia uždegimą, ir omega-3, kuri mažina uždegimą. Jos abi reikalingos, kadangi jeigu žmogus susižeidžia, jeigu yra kokia trauma, ar infekcija, virusinė ar bakterinė, tai tam, kad žmogus galėtų pasveikti nuo infekcijos ar užgydyti savo žaizdą, reikalingas ūminis uždegimas. Bet jis negali tęstis amžinai, todėl, kai žmogus pagyja, tada omega-3 išskiria vietinius hormonus prieš uždegiminius eikozanoidus, kurie ir nuslopina tą uždegimą. Tai tas santykis omega-6 ir omega-3 mūsų ląstelių membranos fosfolipidiniame sluoksnį turėtų būti vienas ir vienas. Taip buvo evoliucijos eigoje sutvarkyta, genetiškai taip yra sąlygota. Tačiau mokslininkai teigia, kad tas santykis turėtų būti vienas-vienas, tai yra neįmanoma jau pasiekti, bet bent jau jis būtų nedidesnis kaip 3:1. Tai yra 3 dalys omega-6 ir 1 dalis omega-3.
Tačiau pastaruoju metu, pradedant nuo 1950-60 metų, kai atsirado komercinis maistas, dirbtinai pagamintas, gaminamas maistas, pramoniniu būdu apdorotas, itin perdirbtas maistas, greitas maistas, taip pat įvairūs pusfabrikačiai. Tai kai mes pradėjome vartoti nebe natūralų maistą, o dirbtinį maistą, tai tas santykis iškrypo, išsibalansavo ir šiuo metu Lietuvoje vidurkis yra 11 ir 1. 11 dalių omega 6 mes gaunam su maistu ir tik vieną dalį santykio omega 3, tai yra 11 ir 1. Europos Sąjungoje šis santykis yra 15 ir 1. O vienas iš blogiausių santykių pasaulyje, tai yra Jungtinės Amerikos valstijose, vidurkis 25 ir 1. Tas uždegimas, kuris atsiranda dėl disbalanso omega 6 ir omega 3, jis kaip tik tai sudaro palankias sąlygas cholesteroliui, šiuo atveju blogajam cholesteroliui, MTL-ui, nusėsti ant uždegimo paliestos kraujagyslės. Ir mes, ką mes teigiame, yra moksliniai įrodymai, kad jeigu nėra vaskulito, kraujagyslių sienelės uždegimo, tuomet blogasis cholesterolis nenusėda ant kraujagyslių sienelės ir nesivysto aterosklerotinė plokštelė, nebeauga. Todėl ir nėra jokio pavojaus atsirasti miokardo infarktui ar insultui. Mokslininkai tvirtina, kad visiems žmonėms taikyti vienodas cholesterolio normas negalima. Tai ta sąvoka, kada cholesterolio per daug, irgi yra labai plati, todėl kad yra asmenys, žmonės ir pacientai šiuo metu Europos kardiologų draugijos skirstomi į keletą grupių. Mes negalime visiems pritaikyti vienos normos ir negalime absoliučiai visai populiacijai pasakyti, kad jūs turite siekti vat būtent tokio konkrečiai mažo ir vieną skaičių nurodyti. Tuo labiau yra regionų tyrimai ir mes turime Lietuvoje labai puikų tyrimą ir žinom, kokie pas mus yra vidutinio amžiaus žmonių cholesterolio vidurkiai. Cholesterolis yra reikalingas mūsų organizmui. Kepenų veiklai, smegenų ląstelių veiklai, nervų veiklai. Tai yra normalus baltymas, kuris reikalingas mūsų medžiagų apykaitai. Todėl jį mažinti yra, jo koncentracija mažinti netgi yra pavojinga, nes yra mokslinių straipsnių, kurie nurodo, kad sumažėjus cholesterolio koncentracijai gali padidėti insulto rizika, padažnėja susirgimų insultų skaičius. Todėl mes manome, kad pagrindinis dalykas kovai su širdies kraujagyslių ligom, tai yra lėtinio uždegimo mažinimas arba jo slopinimas. Ir šiuo atveju, sakyčiau, statinų naudojimas, jis yra neparemtas jokiais patogenetiniais priežastiniais mechanizmais. Aš laikausi tokios nuomonės, kad jeigu medžiaga kraujyje yra, reiškia, jinai reikalinga. Ir mes į kiekvieną pacientą turim pažiūrėti individualiai ir pažiūrėti, kokia jo rizika. Ir jokių būdų neskirti statinų visai populiacijai, visai tautai, neatsižvelgiant į riziką. Mes privalome įvertinti riziką. Antriniai prevencijai po persirgtos lygos, taip, jokių diskusijų. Diskusija gali būti sveikiems žmonėms. Pabaigai norime priminti, kad nerimaujant dėl augančio mirčių nuo COVID-19 viruso bei jo sukeltų komplikacijų skaičių, nereikėtų pamiršti ir kitos niūrios statistikos, kurią Lietuvos gydytojai stebi jau daugelį metų – itin aukšto mirtingumo nuo širdies ir kraujagyslių ligų. Praėjusiais metais Lietuvoje nuo šių ligų mirė net 22 tūkstančiai žmonių. Tai reiškia, kad kasdien miršta apie 60 žmonių. Pagal šią statistiką vis dar pirmaujame Europos Sąjungoje ir Sąjungos šalių vidurkį lenkiame net 4 kartus. Pasaulinės širdies federacijos atlikti tyrimai rodė, kad net 80% priešlaikinių mirčių nuo širdies ir kraujagyslių ligų galima išvengti, kontroliuojant pagrindinius rizikos veiksnius, bet apie tai kitoje mūsų laidoje.